Taip, tęsiam atsibus su Vyteniu. Žinot, esu dabar Laisvės prospekte prie spaudos rūmų lauke, važiuoja daug automobilių, kamščių nebebėra jau. Va, ir aš sėdžiu ant stebuklingo Stygos traktoriuko, žinokit. Šalia manęs yra Alvydas. Labas rytas, Alvydai. Labas rytas, Vyteni. Iš kur pats sodo ūkio technika? Sodo technika. Sodo technika tiesiog. Tai, bet pats Stygos specialistas, ar ne? Ir Styga yra švediška kokybė, matau, blizga, naujas plovėt, čia iš plovyklos traktorius. Jis yra naujas. Nebijot, kad jam bus ate ir reiks garantinio iš karto? Na, nežinau, čia jau kaip spręs klientas, nes jis yra jau važiuoja rytoj pas klientą, šitas traktoriukas. Geras. Klientė. Pirkai Stygą traktorių. Dabar jam bus čia rimtas išbandymas, nes laidos vedėjas visiškai nesutarintis su žemės ūkio technika ir pirmą kartą sėdintis traktoriuje bandys susipažinti su traktoriaus valdymo subtilybė. Tiesioginė metrija. Ir sakė, sukt reikia. Yes! Yes! Traktoriukas birbė. Dabar čia spaust stipriai, nestipriai. Aš mėgstu gazą, tai paspaust, rimtai taip. Taip. O! Nu va! Eina traktoriukas važiuoja. Beje, visa tai yra filmuojama, tai manau, kad pamatysite po pietų RCLT tinklą. Čia ne... Visai geras greitis toks kreiserinis. Ir dabar aš užvažiavau ant žolytės. Taip, ir čia Alvydai yra pjūklas, ar ne? Čia yra pjūklas, kurį reikia patraukti kažką. Į save ir užfiksuoti. Į save užfiksuoti. O, čia jau gerai, ar ne? Jau prasidėjo pjovimo procesas. Aš kitą vertus dabar pjaunu žolę, kur yra toliau nuo Atsibusų Vytenių parko. Nedidelė ta žolytė, tiesą pasakius, bet norėjau labai išbandyti šitą reikalą. Vadinama traktoriukų Styga. Beje, čia 4 ratų transmisija, 4 varomi ratai. Taip, ir... O kiek čia zuikio jėgų, Alvydai? Kiek čia yra jėgų, arklio ar zuikio? 15 arklio galių. Tai neblogai. O į kalną, kaip eina į kalną? Jeigu žolė sausa, taip. Dabar, Alvydai, dar klausimas. O šitas prietaisas, jisai skirtas tik žoliai pjauti, ar jisai gali, pavyzdžiui, nežinau, sniegą valyti? Traktoriukai jau yra universalus, gali daryti praktiškai dirbti visus metus su įvairiais priedais. Nu va, tai aš, žodžiu, važiuoju toliau čia šitą traktoriuku. Tokia tai ryto atrakcija, Atsibusų Vytenių tiesiogiai nuo spaudos rūmų, va, ant Stygos traktoriuko. Taigi, mėly ūkininkai arba žemvaldžiai, turintis nepriepiamus plotus, galų gale, jeigu turite įmonę, ar ne, kur yra teritorija, kurią ne tik reikia šienaut, ar ne, pjaut veją, bet dar žiemą prižiūrėti, sniegus visokius nukapstyt, nupūst, ar lapus rudenį sunaikint. Pagalvokit apie Stygą, daug informacijos rasit styga.lt. Na, o vaizdelį, šitą pikantišką ryto vaizdelį, bet tai kas čia vyksta prie spaudos rūmų, beje, Stebulė, matau, irgi jau pradėjo savo darbus, pamatysite po piet RCLT svetainėje. Likite su ryto laida ir toliau!